Josiau į turgėlį. Josiau, nusipirkti pyragėlių. Nu, kokios komelėlis, tu jau padainiausmai pasakysim, kokį tą komelėlį atrodo. Jo, į turgėlį pirkti pyragėlių, balto komelėlė, strobaudėgėlė. Gozikauta jau pėlėlė, varškėti batelė, pro žirnėlį žydonti, pro popelę mezgonti. Pro ton vobilį konkolautą, pro ropučių daržą. Paplik, tarrr, sustabdė varklį. Pavyka sustabdyti. Nu, gera.